Šiltai sutikime Violetą Riaubiškytę ir Edmundą Kučinską. Vyki porės į birželį, grįgės laužo šakelio, lelelelio, suo birželis vironėlis, lėjo ašaras gailės, o birželis vironėlis, lėjo ašaras gailės. Atyrum larum lapatyrum, atyrum larum lapaparapa, atyrum larum lapatyrum, atyrum larum bo. Atirum larum la paparapa, atirum larum la patirum, atirum larum bo. Grįgas liuboje prie kako, to birželį švelnės sako, ar labai užsigavai? Mat negeras tu buvai, ar labai užsigavai? Mat negeras tu buvai. Atirum larum la patirum, atirum larum la paparapa, atirum larum la patirum, atirum larum bo. Atirum larum la patirum, atirum larum la paparapa, atirum larum la patirum, atirum larum bo. Karštai pasitikime Violetą Riaubiškytę ir Edmundą Kučinską. Labą vakarą, mamytis ir teveliai, dukrytės ir suneliai, močiutės ir seneliai. Neveltui mes akcentuojame, kad mūsų laida tai pramoga visai šeimai. Ir todėl džiaugiamės jūs matydami čia kartu su mumis laidoje žaidime penktadienio muzikos šou. Šiandien balandžio pirmoji, jumoro, geros nuotaikos ir melagių diena, su kuo jūs ir sveikiname. Todėl šį vakarą mūsų laida turėtų būti linksma, nuotaikinga ir galbūt šiek tiek apgaulinga. Na ir skubu pristatyti mūsų žaidimo dalyvius. Sudegusio teatro artistė Apolonija Zizirskienė. Jai talkina trys puikios merginos iš grupės 69 danguje. Vyrų pusėje, ko gero, mergautinis Apolonijos Zizirskienės vaikas, dainininkas Juozas Kavaliauskas. Ir du šaunus vyrukai, tiesiog muzikantai, grojantis visur ir visada, bet kokiomis progomis, jie beje taip ir vadinasi, Bremeno muzikantai Darius ir Zigmas. Mieli mūsų žaidimo žiūrovai, šį vakarą mes turime jums gerų, puikių naujienų, apie kurias Violeta. Aš be abejo apie prizus, nes šį vakarą mes jau turime gausybę. Juos įsteigė Era Plus buities technikos tinklas, esantis visoje Lietuvoje. Tad penktadienio muzikos šou galite laimėti ausinukus, magnetolas, Thomson televizorius ir Philips namų kiną iš Era Plus salonų. Na, o pagrindinis šio žaidimo prizas tai yra 54 cm įstrižainis plokščio ekranis televizorius Thomson. Buities technikos tinklas Era Plus laukia jūsų. Na ir netrukus pradėsime mūsų žaidimą ir turėsime progos įsitikinti, kam atiteks puikus buities technikos tinklo Era Plus prizai. Kaip komandoms seksis įveikti naujas muzikinės užduotis? Kas pateks į finalą? Kokius ypatingus svečius slepia muzikinės mįslės? Pamatysite iškart po reklamos. Dar kartelį labą vakarą, mamytės ir teveliai, dukrytės ir suneliai, močiutės ir seneliai. Pramoga visai šeimai, žaidimas penktadienio muzikos šou. Laukime prisijungiant prie mūsų. Mes čia jau visi pasiruošę. Šiandien, balandžio pirmoji, jumoro, geros nuotaikos, melagių diena, su kuo jūs dar kartelį ir sveikiname. Šiandieną šį vakarą mūsų žaidime pagrindinio žaidėjo artistė iš sudegusio teatro Apolonija Zizirskienė.
Jai padeda tris puikios merginos. Grupė 69 danguje. Vyrų pusėje mergautinis Apolonijos Zazirskienės vaikas, dainininkas Juozas Kavaliauskas. Ir tiesiog du puikūs šaunus vyrukai, muzikantai grojantis visur, visada, bet kokiomis progomis. Jie beje taip ir vadinasi, Bremeno muzikantai Darius ir Zigmas. Penktadienio muzikos šou šiandien pradėsime nuo naujos rubrikos. Geriausios visų laikų lietuviškos dainos, kurią pristato Švyturys. Pat šiuo metu vyksta Švyturio akcija už tai, kad mylime dainas. Jos metu galima laimėti 7, 8, 9, 10 dešimtmečių geriausių lietuviškų dainų rinkinius. Ta komanda, kuri teisingai imins mūsų parengtą muzikinę myslę, dovanų gaus visą Švyturio kompaktinių plokštelių kolekciją. Tai žaidimas atspėk dainą ir jums reikia atspėti dainą iš 7 dešimtmečio rinkinio. Ar supratote? Žaidimo dalyviai pasiruošę. Taigi, žaidimas atspėk dainą. Pradedame tradiciškai nuo merginų komandos. Taigi, merginos dėmesio pirmasis žodis – mylėjo. Myliu, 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 nemylėt jeigu nėra. Tyliai, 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 tyliai. Ačiū. Laukiu, ką ačiū. 10 taškų. Bet tai yra ne ta daina, kurią mes nuo jūsų slepiame. Tačiau jūs išgirsite dvi melodijos natas iš tos dainos, kurią reikia įminti. Aš tave myliu galbūt. Mylėjo berniuką. Gal čia reikėjo berniuką. Kad berniukai mylėjo jūs, aš nebejoju. Tiesiog neįmanoma mylėti šaunių merginų, kurios netgi vadinasi 69 danguje. Bet tenai berniukams reikėjo. Tu velnės. Viskas, ačiū. Merginos, jūsų laikas baigėsi. Einu prie mergautinio Apolonijos vaiko Juozo ir sakau jam žodį mėlynų. Bet kuri daina. Tavo mėlynos akys, lyg pražydelinai, jos nežydė. Bandysiu spėti dainą. Bandyk. 7 dešimtmečio, jo? Taip, 7 dešimtmečio. Manyčiau, kad galbūt senas geras kūrinėlis. Taip. Gyveno savo vaikinas, be rūpešių jokių. Dieve, koks jisai šaunus. Mylėjo jis mėlyna. Viskas, daina atspėta. Dėl mėlynų akių. Mums galėka ją tik sudainuoti. Daug dienų jis stebėjo ją, savo einant šią gatvę šviesę. Ir širdis stipriai pakė tai, kad tai prakalbint, kaip priei. Tu graži ir tyra, tu švelniausia. Sveikinti šios rungties nugalėtojus ir įteikti jūsų komandai kiekvienam žaidėjui po unikalų Švyturio prizą. Tai yra 40-mečių geriausių lietuviškų dainų rinkinys. Na, pralaimėjusios komandos nariams, kaip paguodos prizas atitenka po vieną 70-mečio dainų kompaktinį diską. Tikimės, kad tai bus paskatinimas sudalyvauti Švyturio akcijoje ir surinkti visą kompaktinių plokštelių kolekciją. Na tai ką, kol kas nepasiteisina šitas visus vyrus į kaliošą, o kaliošą į mares. Mes čia be priežastys varo. Kol kas vyrai pirmauja, bet Apolonija su savo puikiom merginom turi progos atsirevanšuoti, nes aš dabar skelbiu antrąją mūsų žaidimo rungtį, kuri vadinasi aukštyn kojom. Aš dabar diktuosiu komandoms žodžius atbulai nuo 12 žodžio, tiesiog nuo dainos galo. Pirmasis žodis šį kartą vyrams. Kaip?
O kaip norėčiau atgalios į jaunystę savo. Dešimt taškų. Vėl ten užduodėlę dainelę savo seną. Taip. Dešimt taškų vyrai gauna. Bet tai yra ne ta daina, kurią mes nuo jūsų slepiame. Dvi natos iš dainos Vainius groja. Taip, vyrai padainavo, dabar žodis merginoms. Ach. Ach. Merginos, kur būtų žodis ach? Ar žinot tokią dainą? Gerą vaikščiot parko to keliu, kur tik nori ten, bėgiok ten lakiok, o ten 40 kaštonų žalių, o čia ach. Na, o čia kaštonai ach, čia 40 kaštonų žalių. Ne, šitoje dainoje nėra žodžio ach. Todėl žodis vyrams kankinas. Sunku žodis bus. Nebus, merginos, jums žodis. Siela. Siela. Mano sielo šiandien šventė, skambilsiasi, dar linksmiau, šalin vilingos, mintite. Štai taip, štai taip, žodis vyrams. O. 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 Merginų, vyrai. O buvo vasara karšta. Taip, žinoma, taip, žinoma. Gerai, žodis merginoms švyti. Kokios mėlynos akys, lyg pražydelinai, jos nežydė, o švyti, mėlynai, mėlynai. Jos nežydė, o dega. Pas tave dega, pas mane švyti. Ne, žodis vyrams, kūnas. O, svaigstūno kvapo tavo kūno. Taip, žinoma. Toliau geriau nedainuosi. Taip, yra žodis merginoms, merginos. Merginos, žodis merginos. Tai mes jau vieną dainavom, ten gyveno savo vaikinas, turbo, mylėjo jis. Gimylėjo jis merginą dėl mėlyno. Taip, užskaitom. Taip, dar 10 taškų. Vyrai, ieškai. Ieškai, ieškoti. Nėra žodis merginoms ir... Ir vėl bonka ant stalo, su runkelio lapu. Visiškai netrukdytų bonka ant stalelio šiandien, ar ne? Apolonija. Ką padarysi be 10 taškų? Žodis vyrams jaunas. Jaunas. Už mūsų jauną vienelės pakelkime taurės. Žmaliau išgerkime brumom. Ačiū. Ir paskutinis žodis iš dainos. Esi. Mama, esi tu moteris, vaikų tu neteisi. Taip, kadangi Apolionė iš tiesų yra mama, nors jos kūdikis ir mergautinis šį kartą, bet vis tiek mama. Bet todėl vykės, puikiai žino šią, puikiai pavyko sudainuoti dainą, kur yra žodis esi. Ir tuo šis žaidimas baigėsi, nes žodžiai baigėsi. Ir aš visiškai nesistebiu, kad nei viena iš komandų nepavyko dėja atspėti šitos dainos, nes tai yra viena iš tokių naujesnių dainų, dar galbūt visiškai mažai girdėtų. Ir mes dabar kviečiame į mūsų sceną grupę Balius, kuri atliks vieną iš naujesnių savo dainų, kuri vadinasi Sveikata. Esi jaunas ir ieškai merginos, kūna švyti, o siela kankinas. Ach, kaip reik pakeleivę nutverti, doron dirvon sėklelę nuberti. Doron dirvon sėklelę nuberti. Esi jaunas ir trokšti namelio, dangų siekiančio stiklo briaunelėm, su baseinais, su liftais prie šono, kad matytus judėjimas, ponė. Kad matyčiau judėjimą, ponė. Veikloje skęsta naktis ir dienos, kol širdelė sustoti paprašo. Galvoje dūskia klausimas vienas. Gal žinai, kas parduoda sveikatą? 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 Gal žinai, kas parduoda sveikatą?
jūsų prisijungiant prie mūsų žaidimo, kuris vadinasi Pagauk dainą, tai viena iš linksmesnių mūsų žaidimo rungčių. Pažiūrėsime, kaip komandoms seksis gaudyti po vieną žodį. Ir merginos, dabar pažiūrėsime, kur reikės jūs dėti. Nes aš skelbiu pavadinimą dainos, kurią reikės dainuoti. Oi, kur reiks tas mergas dėti. Mergos laikykimės. Laikykitės, merginos laikykitės. Pradeda vyrų komanda. Oi. Oi, kur reiks tas mergas dėt? Oi, kur reiks tas mergas dėt? Į Rygą, į Rygą, į saldainių fabriką. Į Rygą, į Rygą, į saldainių fabriką. Oi, kur reiks tas mergas dėt? Na, kaip jūs taip vyrai, aš nežinau. Nu kaip jūs taip vyrai taip gerai sekės ir čia šitau, kad nori. Merginos laimi šią rungtį! Taip puikiai sekėsi, mes tiesiog privalome dabar visi kartu. Dabar jau ne po vieną žodį, o visi kartu padainuoti šią dainą. 3, 4. Oi, kur reiks tas mergas dėt? Oi, kur reiks tas mergas dėt? Į Rygą, į Rygą, į saldainių fabriką. Į Rygą, į Rygą. Aš savo jaunystę prisimenu, žinok, Jėza, man amžinatilsi... Tu dar dabar jauna, Polionija? Ne, nu tai baigtų, žinoma, čia jau mes. To, tas toks tarpas amžiaus nenusakomas, vadinasi. Va, mano tas Juozukas, žinai, mano amžinatilsi Jonas, tai nežino dar, kad iš tikrųjų, kaip ten viskas buvo, žinai. Man gruzinai labai patinka, o per karą buvo toks pristojas prie manęs vienas, žinai. Na, bet ten gruzinas tiek to, žinok... Juozukas turi gruziniško kraujo? Taip, žinok, aš, va, leskit merginos prasisprausim. Ten Gruzijom, žinai, tie gruzinai buvo, išvažiavo, dzin, o Lietuva, žinok, vis tiek gyventi gerą. Ir aš apie tai labai norėčiau ir padainuoti. Mergučiais apadėsiu. Juozuk, akšia. Kur gintarais nusėtas marių krantas, jau per mazutą rasti negaliu. Valdžia ką pakiša, tą ir su krantom, nesudurėme galo su galu. O aš į Afriką nenoriu, Amerikoje niekad nebuvau. Norėčiau tik pakliūt į rojų, bet į tenai vėliau. Dabar aš savo kraštą myliu, ir nusispjaunu kartais tyliai ant visko, ypač ant valdžios, nors ir už ją aš balsavau, tik spjauti nėr ant ko daugiau. O Lietuvoj gyventi gera, prasigyventi būt kur kas geriau. O Lietuvoj gyventi gera, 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 prasigyventi būt kur kas geriau. O Lietuvoj mūsų žaidimą toliau. Atspėk dainą 2. Merginos, pradedame nuo jūsų. Pirmasis žodis iš dainos. Noriu. Vyro
Noriu vyro savanorių. Noriu. Užtenka vienos dainos, Apolionė. Užtenka vienos. Jūs jau vieną dainą pasakėte. Aš vis tiek noriu. Gerai. 10 taškų. 10 taškų, bet tai yra ne ta daina, kurią reikia atspėti. 2 natos iš dainos. Bus. Bus, nebus. Žodis vyrams. Būt. Galima spėti? Bandyk. Noriu būti prezidentu, noriu. Gerai, dainu. Ne, dėja ne. 10 taškų. Dabar jau bus 4 natos, klausom. Ar bus atsakymas? Žodis merginoms. Imsim. Laisva. Noriu būti laisva, aš nemyliu jo. Merginos, padėkite Apolionijai. Nu visą. Šilta. Galima pasakinėti. Aš nemyliu jo, noriu būti laisva. Kaip sunkiai su žiūrovų pagalba. Išpešta pergalė, nesąžiningai, bet ką padarysi. Na, dabar reikės bandyti padainuoti visiems kartu. Nežinau, kas bus toliau, vyruką kietą sutikau. Angelų mane vadina, atvirai mane kabina. Bet man nereikia jo, aš noriu būti laisva, aš nemyliu jo, jis man tik pramoga. Bet man nereikia jo, aš noriu būti laisva, aš nemyliu jo, jis man tik pramoga. Taram pam pam. Iš dainos žodžių neišmesi. Įdomiai klostosi iš vakaro mūsų žaidimas. Toks apylygis žaidimas ir dabar dar įdomesnė užduotis, kuri vadinasi be garso. Kiekvienai iš komandų reikės be garso, tiesiog mimika, judesiais, plastika ar dar kuo nors, nežinau, parodyti priešininkų komandai dainą. Jie privalės ją atspėti. Na, Juozuk. Rock'n'roll'ą. Viskas, taip. Supratot? Na, merginos, pabandykite spėti. Pabandykite spėti. Sakyk, kažkas apie lakūnus, ne? Apie lakūnus. Reikėjo kažkam gal berniukam meilės, dangaus. Į dangų žiūrėjau. Ar pavyko atspėti? Taip, pavyko. Atspėjo. Bravo. 50 taškų merginų komandai. Na kągi, merginos, dabar teks parodyti jums. O jis dabar aš. Viskas. Na, vyrukai, pabandysite spėti. Man va tas judesys užfiksavo tas, kur... Ir į dušę niekada neši kažkas tai... Žinau, mane bekabink. Vyrų komanda gauna 50 taškų. Rezultatas yra toks, 220 merginų ir 160 taškų vaikinų komandai. Na ir ką, rezultatas yra toks, kad neišvengiamai šį vakarą mums reikės žaidimo, kuris vadinasi tema. Laimėjus šį žaidimą, visi taškai sudvigubėja. Per minutę laiko reikės išvardinti kuo daugiau grupių arba atlikėjų, kurių pavardės, vardai arba pseudonimai būtų iš A raidės laikas. Alanas Hošnau. Viena. Alanas Hošnau. Aliukai. 3. Aistė. Andrius Mamontovas. 4-5. Nepasakinėti. Nepasakinėti. Gali būti ir užsieniečiai. Galiu. Ašera. 6. Čia lietuviška. Agliera. 7. Ašanti. 8. Ала Пугачева. Волочка, зиги. Анис.
Anastazija. Taip. O tas Aniston šitą visą. Gali būti iš raidės. Negali pasakinėti. Andrius Bravo. Nepasakinėti. 11. Andriukas, vaikelis, tiksliai Bravo. Andriukas buvo jau. Galvoktų. Nepasakinėti. Tai ką aš. Apolionė Zidirskienė. Taip. 12. Amber Life. 13. Asta šita Pilipaitė? Pilipaitė ar Palvelytė? Nes ir ta, ir ta. Ir ta. Tada 14. Asta Smilgevičiūtė. Aistė Smilgevičiūtė. 15. 15. Na, berniukai. Nieko neblogesnė ir jums užduotis. Per minutę laiko reikės išvardinti kuo daugiau grupių arba atlikėjų, kurių vardai, pavardės arba pseudonimai būtų iš B raidės. Beatles. Viena. Bonnie M. Dvi. B.B. King. Bavarija. Keturios. Nepasakinėti. Andrius Bravo. Bravo. Penkios. Nepasakinėti. Tiek tinka. Brainstorm. Gerai, šešios. Bryan Adams. Septynios. Nepasakinėti. Tokia grupė yra brrrr. Kas toliau, kas toliau? Gadinamės jiems nervus. Backstreet Boys. Aštuonios. Jau sakėjai. Ne, nesakė. Sakė. Bitlai. Buvo. Amžinatilsi Bitlai, nelysčiasi savo Bitlai. Televiz. Balius. Biplan. Devynios. Dešimt. Berlino muzikantai. Vienuolika. Bambukai. Bad Boys Blue. Road Band. Bad Boys Blue. Road Band. Road Band. 12-13. Ne. Jau laikas baigėsi, nelįsti. Birutė Petrikytė. 14 nepasakinės. O, Birutė, aš įmėgėčiau. Ir... Laikas. Iš tikrųjų, 15. Jų buvo 14. Jie paskutiniu momentu pasakė. Mes įskaitom. Na tai ką, atrodo, Apolionijai Zizirskiniai yra šansų šį vakarą praturtėti, nes aš ją skelbiu mūsų žaidimo finalininkę. Vyrų komandai šiek tiek trūko iki pergalės, bet mes turime jums paguodas prizą, kurį įsteigė RA Plus buities technikos tinklas esantis visoje Lietuvoje. Už puikų žaidimą jūs gaunate Thomson ausinuką su 45 sekundžių atmintimi, atkuriantis perrašomus kompaktinius diskus. Ar pavyks žaidėjai finale laimėti televizorių, pamatysite iškart po reklamos. Pagrindinis mūsų žaidimo momentas, tuoj mes pažiūrėsime, ar Apolionijai Zizirskienei pavyks laimėti buities technikos tinklo RA Plus pagrindinį žaidimo prizą – televizorių Thomson. Na, ponė Apolionija Zizirskienė, prašom čia pas mus į studiją, į centrą. Turite... Pasi, kad tu tai man negalėtų man durniaus atiduoti šiaip jau. Jūs turite puikią progą praturtėti, įsigyti televizorių Thomson. Apolionija, prašom ateiti čia, pas mus į centrą studijos. Per 90 sekundžių jums iki 90 reikės suskaičiuoti ir jums reikės atspėti, kokią dainą mes nuo jūsų slepiame. Už tai jūs gausite televizorių Thomson, per kurį galėsite žiūrėti visas Lietuvos ir pasaulio žvaigždes. Pasakyk, kokią dainą dainuosi. Malda. Neturiu teisės. Tai galėjo prieš laidą pasakyti. Dėmesio. Pradedame. Pirmasis žodis iš dainos, kurią mes nuo jūsų slepiame. Negąsdinkite. Nieko. Bet kuri daina, Apolionija. Bet... Aš nieko neturiu ir nieko nebenoriu. Taip, sutinku. Dabar dvi natos. Negirdėjo. Bus atsakymas. Nebus. Žodis pasaulyje. Niekas pasaulyje tikrai neatstos. Taip, gerai, ačiū. Žemės gimtos. Dar dvi natos. Nebus. Kitas žodis nėra. Nėra. Man anuo žodžius dar pasakyk, aš jau užmiršau. Nieko pasaulyje dabar nėra, yra žodis. Nėra. Buvo nieko pasaulyje nėra. Bet kuri daina, kur būtų žodis, nėra.
bet kuri daina, kur būtų žodis, nėra. Tada išgirsi dar dvi natas. Nėra, nėra. Galiu sakyti kitą žodį? Nėra. Geriau. Nėra nieko geriau. Laikas nenumaldomai bėga. Kaip? Kaip? Kaip gerai, kad tu esi šalia. Na tiek to, tegu bus taip. Dar dvi natas. Čia sugalvo, dabar sugalvo. Duok perskinukį. Draugams. Trys, dvi, viena. Deja. Deja, Apolionija, jis nepavyko šį vakarą laimėti mūsų žaidimo pagrindinio prizo televizoriaus Thompson. O tai buvo daina Bremeno muzikantų. Daina neveltui šį vakarą mūsų žaidime dalyvauja muzikantai, kurie vadinasi Bremeno muzikantai. Ničivo na svete luče nėtų, nieko pasaulyje nėra daugiau, kadangi balandžio pirmosios pokštas. Visi dabar dainuojame. One, two, three. Kągi nepavyko laimėti pagrindinio prizo, tačiau šaunų dalyvavimą. Gaunate paguodos prizą, kurį įsteigė RA Plus, tai būties technikos tinklas esantis visoje Lietuvoje. Tai Samsung magnetola su skaitmeniniu radio imtuvu, atkurianti perrašomus kompaktinius diskus. Labai labai sveikinam, palaikom! Kiekvieną penktadienį 19:10 per TV3 penktadienio muzikos šou.